Sveiki, atėjo Birželio 18 dienos trumpusios žinios. Teleprompteris lyg tai susitvarkė ir mes pradedam. Toliau auga įtampa Kinijos ir Indijos paribyje Himalajų kalnuose. The loss of lives on the Indian side includes an officer and two soldiers. Prieš 6 dešimtmečius trumpo karo metu Kinija atėmė iš Indijos keletą teritorijų, per kurias paskui nutėsė strateginės svarbos kelią į Tibetą. Indija šias teritorijas tebelaiko savomis. Indijos pareigūnai pranešė, kad Galvano upės slėnėje, per kurį jau Indija tiesia savo strateginės komunikacijas Himalajose, ar šiose kautynėse vėzdais ir akmenimis su Kinijos pajėgomis žuvo 3 Indijos kariai, o dar 17 vėliau mirtinai sušalo. Tai yra pirmos Indijos karių žūtis konflikte su Kinija nuo 75 metų. Kinijos žiniasklaida paskelbė, kad Kinijos pusė neteko 5 karių, kiti šaltiniai kalba apie 43 aukas. Šie skaičiai nebuvo patvirtinti oficialių Pekino pareigūnų. Antradienį Kinija paskelbė, kad pasienyje su Indija vyks didelės tankų pratybos. Apibendrinant, galima pastebėti, kad nepaisant abiejų valstybių pareigūnų kalbų apie situacijos deeskalaciją, situacija tik blogėja. Penktadienį Prancūzijos Dižono mieste kilo didelio masto riaušės dėl čečienų ir arabų gaujų konflikto. 16 metų čečienų užpuolė ir sunkiai sumušė arabai narkotikų prekeiviai. Čečienai suformavo smogikų būrius ir puolė arabų gaujų kontroliuojamus rajonus. Pradėti deginti automobiliai naikinama kita infrastruktūra. Abi pusės naudoja ugnies ginklus. Teisėsaugos netrukdomos riaušės tęsėsi visą savaitgalį ir pirmadienį. Mieste buvo dalinai sustabdytas viešojo transporto judėjimas. Situacijai suvaldyti į miestą antradienį įvestos ženklios riaušių policijos pajėgos.